Vėjas nerimsta. Vėjas nerimsta. Pridaviau fotoaparatą, pridaviau mikrofoną tvarkyti. Tai sakė, per savaitę turėtų suspėti. Sakau, būtų labai gerai. Dar pasiėmiau du naujus mikrofonus, nes jau pasimokiau, geriau jų turėti daugiau. Nes paskui kelionė, kai jie užlinksta, tenka šnekėti va taip, kaip dabar per vėją. Dabar reikia dar suvažinėti iki siūs pigiau, pasimti dėžės. Nes planuojam daryti 300 iki 30 kg. Ir atsisiūsim tiesiai savo iš Čenais į Serbiją. Tai nereikės labai mums to registruoto bagažo lėktuve. Manau, bus taip kur kas paprasčiau. Su siūsk pigiau, tai sakė, padarom gal kitaip, ne tai, kad dėžės imam, bet geriau susirenkam visą įrangą ir sakė, tada prieš skrydį atvarykit pas mus, viską susipakuosim ir nereikės čia mums patiems tasytis, jie turės visą įrangą ir medžiagą, žinai, ir tada supakuosim viską tvarkingai. Tai manau visai geras variantas, žodžiu, dabar iki skrydžio užkaupsim visą registruotą bagažą tada. Intensyviai viskas, bet gerai, hibridė padeda irgi planuotis. Jau logo visus gavau, viskas patvirtinta. Gu, tai turėčiau šiandien jau priduot aprangą ir man jau turėtų viskas būt paruošta. Irgi gut, ir tada jau beveik viską turėsim jau susiruošę ir paruoštą, tai beliks susipakuoti. O, tėvas ateina. Hello. Sveikas, tėvų. Truputį vėlinomės, ne? To ar aš? Turbūt tu? Vieški. Nu va, matot, Trenaldas be apsaugos važinėja. To jau, su viena ranka diržau susekti. Op, viskas, susisegiau. Tai koksai planas? Jaica. Ir viskas. Ir ryti su Ignu jau ten vietoj? Tai gerai, palauks. Mes laukiam jų, dabar jie tiek laukia. Čia buvo mums krauna. Sakė, Rosita jau krauna mums prekes. Gut. Laukia eilės? Nu, tramdu, tai perfect. Viskas good. Turėčiau nesuplyšt. Tu padėjai prie keistelio šortus? Ne. Ne? Ai, turi? Nu, kaip ir jau apsirinkom. Turim kilimėlių, rankšluostukų, mėgmaišiukų. Kas ko neturėjo, tarpsme, dasipildėm. Konių, kepuraičių, virtuvės, valgymo įrankių, batai. Ne batai, daugiausiai turbūt naudosim šitos sandalus. Jo, sakau, hebrai, kas tais kėdais tenais Serbijai, Rumunijai, kur nu, ten temperatūros apie 30 vaikšto, tai sandalai bus optimaliausi, manau. Plius su gripu geru, tai galima truputį pahaikinti su jais. Tai va, tokios su dvi dėžutės turėsim. O tau šitą nereikia palapinės koliuko? Ar dar turi? Ne, aš turiu, pilno. Kaip ir gut, beliko sandalus gauti, tai kadangi tik tais Vilniuje yra, pirmajame pasivisim sandalus ir jau būsim kaip ir avalinė ir apranga apsirūpinę. Elektronika iš Lemonos taip pat pasiemam pirmadienį. Ir kaip ir viskas. Užsikraut baterijas, pasimt kameras. Faktas dar reikia man išlaukti, kada mano kameras sutvarkys ir mikrofoną. Ready to go. Pirkt Jugo. Na, matysim.
Taip. Nu jo. Pirmadienį marškinėliai. Ne, rytoj marškinėlius priduodu. Pirmadienį jau turbūt atgausiu. Pirmadienį pasiemam elektroniką, pasiemam išėjimą, civiliam aprangą. Gal sekmadienį jau perkam bilietus. Nu, šito savaitgalio turėtume skrist. Tikiuosi. A, ne kumpi. Viskas. Einu valgyt. Taip ir prabėgo penktadienis. Nekenčiu savaitgalių. Čiau.